Popiežius Pranciškus Asyžiuje lankydamas svarbiausias Švento Pranciškaus gyvenimo vietas, meldėsi taip pat ir prie Šventosios Klaros relikvijų ir prie Damiano kryžiaus. Šventosios Klaros bazilikos koplyčioje susitiko su klauzūroje gyvenančiomis vienuolėmis. Joms buvo skirti du popiežiaus raginimai – kontempliuoti Jėzų, Dievą ir žmogų ir džiugiai gyventi bendruomeninį gyvenimą, būti kantriomis ir atlaidžiomis. Klauzūros vienuolės, gyvendamos iš šalies žiūrint uždarą gyvenimą, yra pašauktos turėti daug žmoniškumo, suprasti žmonių gyvenimą ir problemas. Šito žmoniškumo šaltinis yra Dievo žodžio įsikūnijimas, yra Jėzus. Jis yra žmogiško džiaugsmo pavyzdys vienuolėms. Žinoma, tai nereiškia, kad vienuolės turi šypsotis kaip stiuardesės, bet jos turi būti kupinos susitikimo su Dievo sūnumi džiaugsmo, susitikimo su Dievu, kuris tapo žmogumi, kad būtų artimas visiems savo kūriniams. Popiežius taip pat pabrėžė, kaip svarbu, kad vienuolyno viduje viešpatautų bendruomeniškumas ir savitarpio supratimas. Vienuolynas tebūna ne skaistykla, bet šeima, nors ir su jai būdingomis problemomis. Visada velnės bando supriešinti bendruomenės, suskaldyti jas apkalbomis. Reikia to vengti.